leidom vienas pasakymas. Tikrai neatsileidom, o manau padarėm ypač ketvirtam kėlinį, jeigu trečiam, tai dar tikrai neblogas tas žaidimas buvo tiek gynyboje, tiek puolime. Bet ketvirtas kėlinys mūsų eilinė bėda, mes negalim pirmau 10 taškų, mes kažkui užburtą ratą papuolome, žaidžiam lygiai taip pat, mes nepasimokinam iš savo klaidų ir čia, nežinau, dar daugiau dirbsim tą linkmę, bet per treniruotės sunku priartinti tokią situaciją, kad tu pirmau į 10 taškų ir prasideda kvailos pražangos palimė. Kvaili sprendimai ir tada iš karto atsiliepia mum į gynybą. Mes nesam ta gynybinė komanda, kuri čia rodysim 65-70 taškų praleidinėsim, bet mes esam daug priklausomi nuo polimo. Ir jeigu mes kai ir tam kilny to polimo nerandam, metam su sirenom labai daug metimų, o Juventus leidžiam su dviem deriniais įmes 29 taškus, tai turim labai didelę problemą. Ir ją reikia greitai spręsti, nes taip galima prisivirti didelės košės. Netrodo, kad atsirginis žaidėjas solas per trumpas yra rotacijos gal trūksta? Ne, nemanau, kad vėlgi tu į minutės pasižiūrėjus gal keli žaidėjai daugiau žaidė, bet mes negalim, mes iš tų keturių sveikų, taip laimės po traumos, bet iš keturių didelių, vienu momentu visi trys žmonės su keturiom pražangom. Mes turim būti protingesni, jeigu aš jau turiu 2-3 pražangas. Neprasižengti tam tikrose vietose, ypač nereikalingose vietose. Čia yra atsakingumas, čia yra galvojimas aikšteliai. Yra, nemėgstu sakyti to žodžio pasisaugot, bet kartais reikia ir to. Jeigu mes gaunam 4 ar berods 5 pražangas polime, tai dar šiemet dar to neturėjom tokių ir tokios tikrai nelogiškos pražangos ne tose vietose, kur reiktų. Tai va. Su Gilnu buvo konfliktas dėl neteisingų sprendimų aikšteliai turbūt, ar ne? Ne konfliktas, tai yra darbinė situacija, treneris reikalauja vieno žaidėjas arba duoda arba ne. Ir šiandien mes negavom iš Gilono to, ko norim, jeigu kalbant apie gynybą, tai akivaizdžiai, o polime, vėlgi, jis mūsų turi būti variklis, jis yra pagrindinis mūsų komandos žaidėjas ir negali jis jau banguoti. Mes suprantam, kad jis yra naujokas ir jam pirmi metai Europoje, bet jau yra praėję 4 mėnesiai ir jis jau turi daryti tai, ką reikia Europoje daryti, o ne dar galvoti ar bandyti. Bet vėlgi, žinot, į įpročius išmušti labai sunku yra. Kažką naujo išmokinti, tai yra lengviau, bet kai žaidėjas turi įprotį, ir tai yra žymiai sunkiau tą pakeis, bet toks mūsų darbas ir čia ne Džono vieno kaltė, ar čia tikrai nesuversiu ant žaidėjų vien, visų mūsų kaltė, visi kažko nepadarėm, visi turim pasitemti ir temtis greitai, nes sakau, mes turim eilę rungtynių, kur žaidžiam gerai, atrodo ir turim tą persvarą. Ir subliukšta kaip tas balionas, tai va, čia yra didžiausia mūsų problema, nes detalės kažką ką akcentuoja, ir ten šiandien labai akcentavom polime atkovotus kamuolius, labai, ten visą savaitę kalėm į galvas, kaip mum tai svarbu, atrodo tas pavyksta padaryti, atsiranda va, nauja mūsų problema, pražangos polime tokios. Tai, bet sakau, tai čia yra tų detalių, kurias turi pakankamai gali užsiakcentavęs per savaitę pasiruošti iki kitų rungtynių, bet ta pati ta situacija su persvaros išvaistimu jau kurį laiką niekaip nepavyksta. Tai čia dar reikia pagalvoti, dar reikia padirbėti ir kuo greičiau išspręsti. Tai ketvirto kėlinio tos pabaigos sindromai, tie galim sakyti, nėra priežastis, kad žaidėjai ilgai žaidžia, tie lyderiai. Ten 30 daugiau minučių, gal nuovargis, gal vis tiek koncentracija sumažėja. Kažkoks nuovargis visada jausis, taip, ketvirtas kėlinys abi komandos ir Juventusą žaidė neseniai rungtynės ir jie ten tos didelės rotacijos nenaudojo ir Vytas 36 minutės Šulskis atlošė, tai ir gerai atlošė gale, žino, tai pas mus vėlgi ir tas pats Micha, dar ketvirtam kilny dar toks šviesuliukas buvo žaidęs daugiausiai minučių, tai nenorėčiau eiti į tą nuovargį, bet turbūt suprantat patys, jeigu tu
Jeigu tu pirmauji ir tau rungtynės eina gera linkme, tu to nuovargio nejauti. Tai yra adrenalinas, tai yra gera emocija ir tu kaip ant sparnų. Bet kai komanda pradeda pralaimėti, tai kerta per visas kūno vietas, raumenis, tarp kojų, per visur, per smegenis, taip, per visur. Tai sakau, čia tas retorinis toksai klausimas dėl to nuovargio, aš manau, kad jeigu mes būtumėm laikę tą persvarą, kalbų apie tai nebūtų, bet kadangi prasideda, sakau, vienas antras blogas sprendimas ir matai žaidėjo dvejonės, matai žaidėjų dvejonės polime, o su tuo ateina neužtikrintumas gynybo ir tas kortų namelis pum ir subliūšta. Kad mes susiklyjavom, kad, vat kaip Ignas šiandien Vaitkų sako, aš jam padėkau šiam po rungtynių, Ignai, sakau, sužaidė geriausias rungtynės. Bet apie bendrą situaciją, jis sako, treneriu, aš pagaliau pradedu gaudyti ritmą, pradedu gaudyti, ko jūs norite iš manęs ir kaip mes čia turim žaisti. Nu va, tai ar čia bangos, ar čia mes pradedam pagaliau, kaip sako, daryti tuos dalykus, nu, tuos sisteminius dalykus, nes, nu, taip, pagal sistemą dirbam ir jis turi suprasti, kas, kur, kaip įvyksta ir ką jis turi padaryti. Tai, vat, bendraja prasme, taip galima nusakyti situaciją, kad visi pradeda jausti, ką jie turi atlikti, kokį darbą, kieno stipri pusė, kur mes mušom, ką darom ir dėl to man yra smagu, o banga ar ne banga, aš kažkaip tai vis dėl to žvelgiu į krepšinį šitai. Aš negalvoju, kad yra bangos, aš galvoju, kad kiekvienas varžybos yra nauja istorija ir komanda turi užvedinėti iš naujo, nes jeigu tu pagalvosi tik, kad jeigu tik pagalvosi, kad ant bangos, tai būsi greitai po banga. Nes tai bus atsipalaidavimas. Eilinis dalykas. Tai man visada yra svarbu, kad užvesti komandą, kad jie būtų kovotojai, kovingi. Tai čia yra svarbu. Sakau, tie kiti dalykai, tai man vat smagu, žaidėjo, ką aš išgirdau, reiškiasi, dar tik dabar ateina po naujų metų. Nu, tai natūralu. Iš tikrųjų, nauja komanda, nauji žaidėjai, kuriem reikia įskiepyti tam tikrus dalykus, ko jie nėra darę anksčiau, sakykim, prieš tai sezonuose. Kažkaip paprasčiau gal žaisdavo, nežinau, gal ten, kaip ten būdavo, bet esmė toks vat momentas, tai smagus man kaip treneriui buvo irgi išgirsti. O esam gal ne ant bangos, aš taip viduryje, taip, ne po banga, bet... Kyla dar virš banga. Kylam, jo, su burbuliukais. Solidžiai Marius Trunkauskas sužaidė, suvadovavo puikiai žaidimui. Šemeno Skoto nebuvimo kaip ir nepasijūta, gali sakyti. Jo, antrose rungtynėse, ne, iš tikro, tai aš Mariu netgi mačiau prieš sezoną, kaip į žaidėją, tą tokį būtent atakuojantį kombinį. Aš jį taip ir dėliojau, bet tiesiog taip gavosi, kad nupirkau du žaidėjus, tai Marius vėl nusistumė į atakuojantį. Bet vat, nėra to blogo, kas neišėjtų gerą, Šenonas gavo traumą, dabar Bryantas liko vienas ale nominalus, bet reikia kažkuo jį keisti, jisai pavargsta natūralu ir tai yra Marius, tai labai smagu, kad aš tokį žmogų, kad taip gavosi susikomplektuoti, tai yra gerų dalykų. O bendraja prasme, tai šitą pergalę aš skiriu Žygimanto Skučio šeimai, jo sūnui, Vincentui, mažajam, nes jisai žmogus tiesiai, kaip sakant, tiesiai į varžybas atvažiavo. Ir šiaip šiandien man buvo labai neramu, nes mes šiandien Marius tiesiai į varžybas, Giga tiesiai į varžybas, sako treneri, aš gal galiu, bet tas man gal truputį arba tu gali, arba negali. Tai man tas jau, kai abejonė kilo, tai aš jo dėl to ir nekėliau. Bet, nu, buvo neramu iš tikrųjų. Mes be treniruočių atėjome šiandien ir žaidėme. Tai labai tas jautėsi pirmoje pusė. Labai sunkiai, labai tie sprendimai, labai tokie, toks viskas. Nebuvo blogai, bet nebuvo to greičio, aukščiausio lygio greičio, aš taip sakyčiau. Gal ir kontakto, visko nebuvo, trūko. Antroje pusėje mes, sakykime, šitoje vietoje, na, truputėlį pradėjom, kaip nekeisti, ir greičiau bėgti, ir tikliau pataikyti, bet, sakau, vien todėl, kad atėjo, nu, tas momentas, kad atėjo tas kvepavimas, tas ritmas žaidybinis, nes mes neturėjom treniruočių, dvi dienas tiesiog pasvaidėm į krepšį ir septyniese pasivaikščiom, pasišnekėjom, daugiau negalėjau nieko daryti šitiek traumuotų žmonių. Netgi jaunasis Martynas Žvirblis laukė operacijos. Tai vat kažkaip taip.